Iki didžiosios Prancūzijos revoliucijos mados diktatas priklausė aristokratams. Kuomet vienas įtakingas aukšto rango aristokratas sugalvodavo vienokį ar kitokį reiškinį, šis plačiai pasklisdavo ir visuomenėje. Elžbieta I buvo labai įtakinga moteris, diktavusi madas ne tik Britanijoje, bet ir už jos ribų. Būtent ji Renesanso laikotarpiu pradėjo juodų šypsenų madą. Cukrus buvo beprotiško brangumo, kas saldu, tas turtinga, buvo toksai supratimas apie virtuvę to laikmečio. Ir Elžbieta I, komunikuodama savo aukščiausio rango aristokratiškumą, saldindavo absoliučiai viską. Jis valgė sriubą su medum, vyną su medum ir cukrum, viskas buvo saldina, mėsos buvo beriamas cukrus, viskas turėjo būti saldu. Aišku, taip saldžiai gyvenant, antis išpuvo. Ir jie išpuvo iki sodrios juodos spalvos pas Elžbietą I. Ir kas nutiko su likusia aristokratija, pradėti buvo deginti šalavijo arba eukalipto pagaliukai ir dantis buvo juodinami angliukais tam, kad pataikyti šitą aristokratiškos mados diktatą. Ir juodas šypsenas, lygiai taip pačiai kaip šiandieną akinančios sniego baltumo šypsenas, buvo labai labai madingas. Apskritai su šypsenos spalva žmonės irgi labai nesusitarė amžių sandūroje, kaip turėtų atrodo, kokios spalvos turėtų būti tie dantis. Ilgus amžius elito atstovams buvo svarbu turėti itin baltą odą. Šis spalva pabrėžė, kad jiems netenka dirbti lauke, kad jie gyvena šventesnį gyvenimą. Norėdami išgauti švytinti odos baltumą, aristokratai naudojo kosmetines priemones su švinu. Tam, kad tą baltą odą išgauti ypač baltą, buvo pasitelkiamos ir kosmetinės priemonės. Tarkim, vienas tų ryškiausių pavyzdžių turbūt yra Renesanso laikotarpis, Didžioji Britanija, Elžbieta I, priėmė ir pradėjo diktuoti ypatingai balto veido madą likusiai aristokratijai Britanija, vėliau ir kitose šalyse. Taigi į tos baltos, ypatingai baltos pudros sudėtį įeidavo švinas, švino baltalas vadinamas, kuris pažeisdavo odą tokiais didžiuliais mastais, jo atsirasdavo erozija, žaizdos, negyjantis randai ir kas tada nutikdavo, reikėdavo dar daugiau pudros. Ir jo, ta pudra būdavo maišoma su kiaušinio baltymu tam, kad patemtų dar odą, ją kažkaip išlygintų. Aišku, jinai lygiai atrodo tik tai tol, kol aristokratė žiūri į veidrodį, vos tik sujudinus veidą, tai tapdavo tokios vyrančios mumijos atvaizdas turbūt. Ir to buvo visi pripratę, tai buvo mados dalis ir tai niekas nereaguodavo negatyviai, jeigu štai karalienės veidas gabalais krenta, tai nieko tokio, ji vis vien karalienė, jinai diktuoja tokį estetinį leitmotyvą ir tai yra labai gražu. Renesanso Italijoje paplitęs plaukų šviesinimas nebuvo toks paprastas procesas kaip dabar. Plaukų šviesinimui buvo naudojamos beprotiškai toksiškos medžiagos, tai kalio alūnas, maišomos su šafranu įvairiomis žolelėmis, moteris tepdavosios tamsius storus savo plaukus šitu mišiniu ir sėdėdavo saulėje, kartais visą dieną, kartais ir ilgiau. Aišku, ne kiekvienas plaukus atlaikydavo šitą sisteminį balinimą ir dažnai moteris netekdavo plaukų. Ir nedegusios plaukų moteris dėl to visai nesijaudindavo, o tiesiog pradėdavo dėvėti šviesų peruką. Kitas įdomus aristokratų išvaizdos atributas – plaukų parazitai. Tai buvo socialiai priimtinas reiškinys. Parazitai plaukuose buvo vienas iš aristokratiškų bruožų. Buvo absoliučiai norma turėti specialias lazdeles ir blusų rutelių talpyklės savo kostiume, dėvint ant savo kostiumo. Tos talpyklės galėdavo būti kailio kažkokia dalis, kabinti prie diržo iškamšą netgi, arba gyvo šuniukas. Sklaidant plaukus dramblio kaulo lazdele, kuri yra specialiai impregnuota muskusu, kad pritrauktų parazitus ir nukreipiant juos į tą gyvą arba negyvą blusų ir parazitų talpyklę ir bendraujant tuo pat metu su kažkokiu kitu aristokratu, tai buvo jokios gėdos ir absoliučiai normalus reiškinys. O kada plaukų parazitai tapo nešvaros ir nevalyvumo ženklu? Nešvaru tikriausiai tapo po Didžiosios Prancūzijos revoliucijos, kuomet buvo atsisakoma perukų ir kuomet mada išsprūdo iš aristokratų rankų. Jis pakliuvo į daug platesnius vartojimus sluoksnius. Vidurinioje klasė dažniau lankydavosi pirtise, dažniau lankydavosi pas barzdaskučius.
Tuo tarpu viską, kas vieša, aristokratams buvo tam tikrai pasme draudžiama. Į viešą pirtį atėjęs aristokratas, jisai netektų savo aristokratiškos karūnos taip pat. Mums šiandien tai atrodo labai baisu, bet turėkime omeny, kad žmonės, tarkim, baroko laikotarpiu, tas pats Liudvikas 14, jisai maudėsi lygiai 2 kartus per metus, prieš Kalėdas ir prieš Velykas. Jisai kartais ten kas kelis mėnesius būdavo nutrinamas šlapiais skudurais, bet komforto ir švaros jungtis buvo absoliučiai kitokia, negu mes šiandien esam įpratę manyti.